Rokiškio rajono savivaldybės tarybai patvirtinus 2020 biudžetą, rajono vadovai teigia, kad šiemet planuojamas biudžetas 2019 lenkia beveik 2 milijonais eurų, o per metus ši suma gali ir dar didėti. Biudžetas auga dėl augančio darbo užmokesčio pagrindė, nes yra koreguojami koeficientai tiek pagrindė darbo sutartininkų, bet šiek tiek, aišku, ir valstybės tarnautojų automatiškai šiek tiek kyla užmokestis, tai didžiąją dalį sumo, dabar milijonas, dabar prognozuojamas biudžetas 34,2 milijono eurų, palyginus porą milijonų augantis, lyginant su praeitų metų, aišku, metų eigoje bus tikslinamas jisai, gal ne tiek smarkiai, kiek pastaraisiais kelis metus, kur būdavo metų eigoje išaugdavo ir milijonų dar papildomų ir pusantrų dėl pagrindė dėl žemės mokesčio, žemės nuomos mokesčio. Šiemet tiek tą korekcijų neplanuojam, nes tas vertinimas žemės ypač yra panašiai stabilizavęsis, tai kažkokių labai netikėtų svyravimų neturėtų būti. Planuojamas pajamas tikime surinkti. Daugiausia pokyčių šių metų biudžete, lyginant su 2019-aisiais, anot Andriaus Burnicko, numatyta rajono ūkio reikalams. Jeigu taip iš tokių ūkinių dalykų, tai daugiau bus skirta gatvių apšvietimo tvarkymo, kaimiškose vietovėse, tokį ženklesnį kiekį pinigų, kuris, aišku, toli gražu nepakankamas, kad tai paimti ir sutvarkyti žibintus gatvių kaimuose. Čia reiks turbūt 10 kartų daugiau tų, bet tokį norisi tų žingsnių spartesnių, nes apsimoka. Tie, kurie susitvarko apšvietimų seniūnai, įsidalėdinės lempas, tikrai tie pinigai grįžta per metus per du iš sutaupytas energijas. Spręsim klausimą dėl transporto. Seniūnijų numatyta yra nemenka suma. Bandysim pirkimą dabar daryti dėl nuomos automobilių, ne įsigijimo, kad daugiau galėtumėm paimti transporto. Kai kurios išlaidos persikelia, kai ką centralizuotai perkam, ką dabar, tarkim, seniūnijos, kai kurios pirkdavosi atskirai tam tikras paslaugas, kaip pakelių šienavimą, elektros ūkio priežiūrą ir panašiai, elektros energijos pirkimą, tai bandom tokius dalykus stambinti ir iš tam tikrųjų lūčių persikelia dalykai, o kelių priežiūra jau čia, aišku, iš valstybės daugiau gauta negu praeitais metais, bet kadangi ir rinkoje kainos užkyla, tai manau tas ant to išeis. Panašus kiekis objektų turbūt sutvarkoma kelių tiek žviravimo, tiek asfaltavimo. Į 2020 biudžetą įtrauktas ir naujas fondas. 15 tūkstančių eurų numatyta religiniams pastatams remontuoti. Yra numatyta, sušnekėta mūsų religinėm bendruomenėm, yra, kad toksai fondas numatytas, šiuo atveju dabar bus 15 tūkstančių remontui tų religinių mūsų pastatų. Nes, poreikis, aišku, irgi yra nepalyginamai didesnis, bet jau pačioje kadencijos pradžioje buvom susitikimas ir su dekanu, ir su klebonais, kad jų poreikis yra ir toksai mūsų bus fondas, į kurį jie, kaip sakant, jie susitarė tarpusavį, susidėlioja prioritetus, galės tokį pretenduot, kad nebūtų toksai lobizmas, kad vienas vienu geriau sutariam, tai duodam kažkuriem, bet jie tarpusavį, ta bendruomenė, visa religinė susitartų dėl tos infrastruktūros atnaujinimo šiokio tokio. Kol kas dar nėra tiksliai numatyta biudžeto dalis, kurią savivaldybei reikės prisidėti vykdant stambiuosius infrastruktūros projektus, remiamus kitų fondų. Tokių šiemet gali būti net keli, pavyzdžiui, kompleksinio sporto centro statybos, stadiono rekonstrukcija ar kita.